Na, tikrai kovingas varžybos buvo ir manau prarasti du taškai, nes pirmam turėjom kontrolio žaidimą, iš tikrųjų atidėjom tą iniciatyvą momentais, iš tikrųjų turėjom ramiau, šalčiau sužaisti momentais, aštriau, kečiau užėjti, kad parodyti, kad mes šį irgi, ta prasme, atvažiavom tik tai trijų taškų, nes mes kaip ir nominalus svečiai, nors stadionas kaip ir namų irgi mūsų. Ir iš tikrųjų, nu, esu nusivylęs tikrai varžybą, nes, nu, aišku, savotiškas derbis, derbiai būna visai kitokie nei paprasto čempionato varžybos. Ir iš tikrųjų, pamatėm, kad Trakai tikrai kovojo mum, galvojo trūko tos agresijos labiau, gal per anksti patikėjom tą pergalę, nes, aišku, sukūrėm nemažai pavojingų momentų, manau, realizacija irgi šiandien išlubavo. Gynybo irgi padarėm klaidą ir nubaudį iš karto. Ir ką galiu pasakyti, ieškosim klaidų, darysim, nes laukia Trakai turės pusėmė, tikrai pajėgus varžovas, tai darysim viską, kad kitą kartą tai taip nepasikartotų. Jie žaidžia ilgai perdavimas, stengiasi įkirtinėję saugai polėjai iš gilumos, iš tikro pavojingai, kaip minėdavo, iš tikro vieną kartą būtų neužmėgę ir būtų nubaudę, bet po tokių, kaip matėm, įvartis irgi buvo praleistas ilgas perdavimas, ten dvikovą pralaimėjau. Antrą kambolio irgi nieks nepasaugo ir nubaudė iš karto. Negalima daryti tokių klaidų, darysim išvadas iš tikrųjų. Taip daryti iš tikrųjų ir per lengvai leidom žaidinėtėm kambolį, iš tikrųjų Trakai labai lengvai kontroliavo kambolį. Nežinau, iš tikrųjų, nu, sakau, žiūrėsim neigiamas dalykų šitų varžybų ir stengsimės atitėje nekartoti tokių klaidų. Po 8-1 laimėtų varžybų. Nežinau, gal ar galvojom, kad lengvai apveisim, ar Trakai taip nustebino, kad irgi, nu, tik žinojom, kad Trakai stipri komanda, bet nežinau, sakau, darysim analizę, žiūrėsim, ką to darėm. Top Sport lažybos. m.topsport.lt